Caltron. Oba, labas rytas, mėly draugai. Na kągi, šiandien anksti kėlę, pradedam startuot ir važiuojam į pirmąjį Lietuvos pro lygos etapą Kuršėnuose. Va, viskas, paskutiniai akcentukai, sėdam į mašiną ir važiuosim. Labas. No. Palauksimas, Saliauskas irgi atvažiuoja, važiuosim trys. Na, tai naujus tik sudėjau. Ai, turiu prisidirbti. Kitos padangėlės. Nežinau, bandysim. Bet jos minkšto kordo, man atrodo, ne? Šimtas šiam. Na va, atvažiavom į Kuršėnus. Ankstyvas rytas. Reikia ruoštis traliuką nusikrauti ir taip toliau. Žodžiu, dar ir reikalų. Eit prisiregistruoti, visą kitą. Tai čia valandėlę dar gerą matau, užtruksiu. Paskui briefingas ir pradėsim važiuoti. Nu gerai, geras oras. Faina, smagu. Sekasi, galiu pasakyti, kaip turėjom ne kontaktą, o sulūžimą tokį nemažą. Labai nemėgstu trasoj mėtyti bėgių. Ką čia reikėjo daryti iš antro grūdo į trečią ir sprogo dėžė, ko labiausiai bijojau. Galvojau, kardanas ar dar kažkas, nes pradėjo grasai žiaurus darytis, atrodo strikt ir važiuoklį. Tai šiaip ne taip grįžau į pitus ir teko lupt dėžę. Niekad dar šito dalyko realiai nesam darę per varžybas ar per treniruotės, nes niekad nelūždavo. O šįmet praktika rodo tai, kad pradėjo viskas lūžti. Liamočki nėra fainai, bet reikia ir šitą dalyką kažkada išmokti.
Tai va dabar puikiai praktika. Ačiū Dievui, kad ne per kokią kvalifikaciją sulūžau. Turėjom laiko pasikeisti, pasikeičiau pliusių reduktorių. O dabar važiuosiu, nežinau kaip, vienu bėgiu antru. Ir nežinau, bandysim išvažiuoti kažkaip, nes sunkiai dar sekėsi. Nelabai supratau už tą trasą, bet per kurios paaiškės, ar pavyks ar nepavyks važiuoti. Paskui jau kaip Dievas duos. Nu ką, turėjom fintų biškį treniruočių metu, nebaigus dar valandai kokiai gerai likus iki treniruočių galo. Susprogdinau dėžę, už tai dabar toks gražus visos. Bet šiaip ne taip viskas pasikeitėm, aišku, į treniruotis nespėjom. Pasikeičiau dėžę ir pasikeičiau iš karto galinį reduktorių, kad būtų kitoks perdavimas, nes o nuo reikėjo iš antro į trečią vis laik mušti, o dabar bandysim važiuoti visą laiką antru. Tai nežinau, kaip seksis treniruočių, jau neturėsiu, tai iš karto teks važiuoti į kvalifikacijos, bus du važiavimai, tai pirmu reikės pasitreniruoti ir to pačiu surinkt taškų kažkiek, o antru jau bandyti, kiek įmanoma geriau suvažiuoti žodžiu. Treniruoti sekėsi, tai taip sunkiau, nes neužsipučia kažko padangos žiaurinės, per plačios iš tikro šitai mašinai. Na bet gal kažkaip suvažiuosiu. Kelt šon. Va, kas man sutrukdė išvažiuot. Per tą bandomą įvažiavimą gavau prasiliekt. Tik užsistačiau ir va, kas pasidarė visus varžtus nuo lupo kardano gumos ir išplėšė lauk. Ir viskas, žodžiu, grįžau į pitus. Susiveikiau naują gumą. Beje, ačiū Giedriui Zabolioniui, kad pagelbėjo, kad paskolino savo kitą gumą. Bet pritrūkom šiek tiek laiko, liko realiai gal 5 minučių darbo, kad spėt bent į kvalifikacijos galą išvažiuoti bent tą vieną kartą bent. Nu ir viskas, nespėjom prisukti dėžės tiltelio, taip ir pasibaigė mūsų važiavimas, uždarė kvalifikaciją. Ir liko tik susitvėrus nuvažiuoti pasišildyti ratus ir bent taip išsiliet. Žodžiu, nesėkmingos man čia šitos varžybos, per 5 metus ko gero dar nesu tiek lūžių patyręs. Bet aišku, būna vis laik pirmas kartas, bet nesitikėjau, kad šitiek daug bus tų kartų. Ką, yra kaip yra, žodžiu, liūdna šis etapas, reikia tikėtis, gal Kaune pasiseks geriau, gal išsispręsim visas bėdas. O šiam kartui ko gero tiek, tai ačiū draugai, kad žiūrėjot, tai nepamirškit paspausti laiko ant šito video, pasubskraibinti mano kanalą, pakomentuot, kaip čia aš žioplys. Nesuvažiavau normaliai ir kol kas tiek. Ačiū, draugai, ir iki kito karto.